Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Ir šiandien bus pirmas video apie mūsų namą. Tai labai labai nekantrauju. Iš tikrųjų jau yra parašyti berods 5 straipsniai tą temą. Tai įdedu nuorodas apačioje. Na, o šiandien aš tiesiog noriu papasakoti apie tai, nuo ko mes pradėjome projektuoti apskritai tą namą, kokie buvo mūsų poreikiai ir kaip pagal tos poreikius išsidėliojo baldų išdėstymo planas. Tai apskritai prieš perkant sklypą mes jau žinojom, tai yra ieškodami sklypą žinojome, kad mums taip patogiai gyventi maždaug reikėtų apie 150 kvadratinių metrų, kadangi mes buvome jau savo preliminariai pasibraižę, kokių mums patalpų reikia, kiek jų reikia, tai vat tokį va skaičių ir gavome. Tai dabar va jau kai turime sklypą ir galėjome tame jau realiame sklype viską susidėlioti jau kartu su architektais, kad ir konstrukciškai viskas gerai būtų, architektūriškai ir kad mūsų poreikiai tenai visi tilptų, tai gavosi iš viso apie 190 kvadratinių metrų. Tai yra iš tiesų daug, bet gana didelę dalį užima pagalbinės patalpos, kaip pavyzdžiui, dviejų vietų garažas, nemaža visai katilinė, dar sandėliukas. Ir atmetus vat, visas šitas patalpas, tai kažkur apie 120 kvadratinių metrų liekat ir tai yra visiškai, manau, optimalus variantas 4 asmenų šeimai patogiai gerai gyventi, bet aišku, viskas priklauso nuo kiekvieno poreikio. Tai iš karto pasakau, kad norėjome tik vieno aukšto namą, tiesiog net nesvarstėme apie 2 aukštų namą. Ir vieno aukšto ar 2 aukštų namai turi ir savo pliusų ir minusų. Tai aš esu ir straipsnį apie tai parašiusi, gal kada nors ir video padarysiu, bet jeigu įdomu, galite pasižiūrėti apačioje. Tai ilga labai įžanga, tai galime jau ir pradėti. Tai nuo ko reikėtų pradėti tą namą projektuotis, tai svarbiausia, kas labai daro didelę įtaką ir kartais labai riboja, tai yra sklypo padėtis, numatytas įvažiavimas į sklypą ir tiesiog jūsų poreikiai. Tokie dalykai kaip šiaurė, pietus ir tai vakarai, tai yra visos tų šalių padėtis. Tokie dalykai kaip kaimynai, kaip netgi kurioj vietoj kaimynų namas stovi arba kas riboja jūsų sklypą, tai turi įtakos ir jūsų vidaus baldų išdėstymo planai. Ir apskritai namo architektūrai, kokios jisai formos bus. Pas mus gavosi L formos namas ir susiformavo natūraliai toks kaip vidinis kiemelis. Ir glaudėme, bandėme projektuoti namą taip, kad jisai būtų kuo arčiau kaimynų sklypų ribos, tai yra 3 metrai tiek leidžiama. Tai kalbant apie įvažiavimą į sklypą, tai jūsų detaliame plane, kai nusiperka sklypą, ten turėtų būti pažymėta, kur tas įvažiavimas yra suprojektuotas. Tai idealiausia, kai būna šiaurėje, tada automatiškai ir visos patalpos susidėlioja, jeigu įmanoma, tai šiaurėje įvažiavimas, tada ten tas visos pagalbinės, garažas, tamburas, tada pietuose virtuvės svetainė valgomasis, terasa ir rytai vakarai, tai yra miegamieji ir kiti kambariai. Bet pas mumis įvažiavimas buvo suprojektuotas iš šiaurės vakarų, tai tiesiog reikėjo, ta prasme yra kaip yra, nieko nepadarysim. Bet vis tiek mūsų terasa gaunasi į pietus. Važiavimas lemia labai daug, dėl to, kad ten, kur jūs įvažiuosite, ten jūs turite projektuoti garažą, jeigu jums jo reikia, turite projektuoti įėjimą visai netoli. Tada, kai einate, turi būti tamburas, na, o iš to tamburo jau patekimas į tas bendrasias patalpas. Tai automatiškai taip viskas po truputį susidėlioja. Mane iš tikrųjų, kai jau projektavomės tą savo namo planą, labai erzino, kad viskas prasidėdavo nuo garažo, tamburo, katilinės ir sandėliuko ir tada tik tai tos visos kitos patalpos. Atrodo, kad jos buvo svarbiausios.
bet kai pagalvoji, tai na, nuo jų viskas ir prasideda, nes kur važiuoji į sklypą, taigi neisi iš aplinkui namo, iš kažkur kitos pusės, na, tiesiog bus nepatogu. Tai ką mes darėme pradžioje? Mes turėjom ir apskritai jums ką reikėtų daryti, tai yra apsispręsti, ar jums apskritai reikia garažo. Ir keliom mašinom jo reikia. Mes šituo klausimu su vyru nelabai sutarėme. Man norėjosi, kad būtų tik vienai mašinai garažas, nes kaip aš esu girdėjusi iš ne vieno ir iš ne dešimties žmonių, kad tie dviejų vietų garažai ir apskritai garažai vėliau virsta sandėliais. Ir dabar mes turime vieną automobilį, na gal bus ir du. Tai man atrodo, kam ten tas dviejų vietų garažas. Bet pagalvojame, kad jeigu kažkada ateityje norėtumėm tą namą parduoti, tai galbūt tai būtų didesnis pliusas. Ir žmonės turėtų galimybę tiesiog laikyti arba dvi mašinas, arba galbūt vieną mašiną ir turėti kažkokį didesnį sandėlį. Tai, na, žiūrėsime, kaip gausis mums. Mes taip pat norėjome, kad iš garažo būtų patekimas iš karto į sandėliuką. Į tokį uždarą, visiškai be langų sandėliuką, ten, kur laikomas žoliapėvės, dviračiai, snieglinti, taip toliau ir panašiai. Ir irgi ten buvo visokių variantų, bet šitas dabar gausi visai geras. Tai yra, nėra kažkokių atskirų durų, tiesiog pasikeli garažo duris ir hop, pasiemi dviratį išsiveži, pasiemi žoliapjovę išsiveži. Labai mums atrodo turėtų būti patogu. Pas kai kuriuos žmonės iš garažo nėra patekimo į vidų, mums tai nepatinka, mes norėjome, kad būtų galima neinant per lauką patekti iš karto į tamburą. Tai tamburas pas mus toks gavosi pereinamasis kambarys su keturiom durim, tai ir jį galima patekti iš garažo, iš katilinės, iš įėjimo ir iš bendros erdvės. Tai visur pasisklaidyti galima, žodžiu, laisvai. Tai iš tamburo galim patekti mūsų atveju katilinę. Katilinė, nei suprojektuota, yra šiek tiek didesnė negu reikėtų. Dėl to, kad vyras norėjo savo konstravimo kampelio, jis mėgsta tokius elektronikos konstravimo darbus. Tai, kad vat, neužimtų vietos ir neterštų visokiais laidais ir mikroschemom kitų kambarių, tai tiesiog ten bus jo vieta, kuri bus ganėtinai šilta. Tai kas man šiek tiek kelia nerimą dėl katilinės, tai kad joje mes numatėme skalbimo mašiną ir džiovyklę, nes tiesiog kitur kažkaip nelabai atsirado vietos. Kažkaip aš vis galvoju, ar man bus patogu ten tuos skalbinius nešioti iš miegamojo, tarkim, per tamburą į tą katilinę. Bet aš labai dažnai neskalbiu kartą per savaitę, tai galbūt, tarkim, skalbinių dėžę kažkur drabužiniai planuojant, galbūt ir priprasiu ir gal nesudarys nepatogumą. Šiaip kai kurie žmonės ir drabužinėje skalbimo tokį kampelį planuoja, bet man tai neišeitis dėl to, kad aš labai jautriai miegu ir man toks įjungtas prietaisas tikrai labai labai trukdytų. O kažkokios atskiros patalpos tiesiog mes jau nebenorėjome daryti ir dar didinti to namo, tai na gal bus gerai. Tai tada patenkame į bendrą patalpą iš to įėjimo ir norėjome, kad įėjus į tą bendrą jau gyvenamą patalpą būtų netoliese toks bendras vonios kambarys. Jisai bus skirtas ir svečiams, ir kažkada galbūt būsimiems vaikams ir šiaip greitai vat, iš lauko nori užsimanai tualetą, greitai nubėgi ir viskas. Kad ten labai toli netapkiotis, jeigu nenusėmi batų. Tai pavyko va tokią vietą rasti ir kad būtų patogus ir vaikam iš vaikų kambario patekimas, tai man atrodo viskas čia labai gerai. Tai mes dar iš savo miegamojo turėsim patekimą į savo vonios kambarį, tai vaikų svečių vonios kambarį suprojektavom vonią. Tiesiog girdėjom ir suprantam logiškai, kad vaikus maudyti vonioje yra tikrai patogiau,
Kadangi mes nemėgstam gulėti vonioj, tai jeigu ką kartais galim bus pasinaudoti ir tą vonę, o šiaip pas save susprojektavom dušo kabiną. Vaikų kambarį projektavom tai, kad ir vienas, ir du galėtų iš bedos tilpti, kadangi nežinom, kiek čia tų vaikų bus, gal visai nebus, gal bus vienas, gal bus du. Jeigu gyvens vienas vaikas, tai jisai turės pakankamai vietos, jeigu gyvens du, tai aš irgi nematau ten bedos. Mažesniam kambarį pati su sese kartu žaugau vienam kambarį ir nenumiriu. Aš čia tame problemos nematau, sakau, jeigu ką galima bus vietoj darbo kambario vieną vaikų kambarį padaryti, čia viskas yra išsprendžiama. Tai miegamasis yra, sakyčiau, toks, kokio reikia tiesiog išsimegoti ir iš jo yra patikimas į drabužinę ir į vonios kambarį. Dar yra atskiras darbo kambarys, kadangi aš bent jau šiuo metu dirbu iš namų ir aš mėgstu iš namų dirbti, tai man reikalinga tam atskira patalpa, mano vyras irgi po darbo dar dirba, tai mums reikalingos dvi darbo vietos atskiras. Tai čia mums nebuvo svarbu, kurioj pusėj ten tas darbo kambarys bus, tai tiesiog vat, kiek jam liko vietos, kaip išsidėliojo, taip išsidėliojo. Viskas bus tikrai gerai. Na, o ta bendra erdvė, tai tokia vat susidėliojo, kad būtų gana nemaža svetainė su valgomuoju. Labai norėjau ir pianinai vietos, tai kadangi jis tikrai nemažai užima, aišku, ne kaip fortepijonas, bet vis tiek užima, tai irgi reikėjo tai apgalvoti. Padarėme išėjimą iš virtuvės į terasą ir iš svetainės į terasą. Virtuvė tokia pailga su sala, aš labai labai noriu salos ir nenoriu, kad joje būtų jokia technika, ten kaitlentė ar dar kas nors, aš tiesiog jau esu taip įpratusi, kad ant jos tiesiog gaminti. Man tai yra labai labai patogu ir man atrodo, kad sala dabar apskritai yra toks must dalykas. Aišku, su spintelėmis, kad kuo daugiau spintelių būtų galima turėti ir su keliomis sėdimomis vietomis. Na ir labai džiugiuosi, kad pavyko padaryti išėjimą į terasą, labai patogu vasarom. Taip pat darėme vieną svetainės sieną visiškai be langų, dėl to, kad tenais bus projektorius, kuris rodys į sieną, arba ant ekrano, jeigu, tarkim, sugalvotumėm televizorių kabinti, tai nusileistų, tarkim, iš lubų ekranas ir, na, tam yra reikalinga nemaža tuščia siena. Na ir iš svetainės dideli terasiniai langai. Terasėlė nėra labai didelė, bet visada galima ją padidinti. Norėjome būtinai, kad terasa būtų po stogu pakišta, tai taip gavusi padaryti. Jeigu tarkim norėsim didesnės terasos, tai galima būtų ją užlenkti kampu. Tai čia išsprendžiamas šitas dalykas. Tai vat visus šitos dalykus šiaip galima daryti su interjero dizaineriu, tai yra jau kai turite tą namo projektą, bet geriausia tai daryti dar prieš interjero dizainerį samdant, jeigu samdat, dėl to, kad kai architektas turi visus tos jūsų poreikius ir pagal tai išdėlioja erdves, pagal tai sudėlioja langai, pagal tai sudėlioja visą namo architektūrą, tai tiesiog jūs, kai jau turite statybos leidimą, tiesiog imate ir statote, jums nebereikia nieko ten dar galvoti papildomai, nebereikia investuoti į taisymus, į korekcijas. Tai man atrodo atkrenta labai labai daug darbo, kai iš karto jau kartu su architektu pasidarote tokį planą, kad jis jau būtų praktiškai ir nebekeičiamas. Tai dar ką dirbant, tarkim, su architektais, nes greičiausiai patys nesiprojektuosite, samdysite architektus, tai reikėtų jau toj pradiniai pačioj stadijoje prieš pradedant projektuotis, nu jau pradėjus susigalvoti ir kokia bus namo apdaila, koks tai bus stogas, nes tai daro įtaką konstrukcijoms, sienų storiams ir panašiai. Tai iš pradžių mes galvojame apie šlaitinį stogą, bet kai pamatėm savo architektų padarytas vizualizacijas, kažkaip nusprendėm, kad mes norime plokščio stogo. Mums kažkaip labai jaukiai tokie namai atrodo. Kas liečia apdailą, tai pasirinkome tinką ir skalūną. Tai iš pradžių skalūno buvo daugiau, ten buvo ir iš galinės pusės visa siena, bet po to vyras naktį kažkaip sugalvojo, kad kam ten reikia už to
vat gale, ten, kur bus kaimynai, daryti tą skalūną, nes tik tai kaimynai jį ir matys. Mes nebent matysime užėję už namo, tengi ten, nu, labai dažnai tengi neįsi. Tai tiesiog ir galima va, taip labai stipriai sutaupyti ir labai darbo sumažėja, nes tą skalūną sumontuoti ten yra tikrai daug vargelio. Tai va, tai labai ilgas video gavosi, bet norėjau taip išsamiau papasakoti, kodėl tas mūsų planas toks, koks jisai yra. Ir mūsų namo projektavimo darbai dar tikrai nesibaigė, dabar vyksta konstrukcijo etapas ir mūsų tikslas šiais metais yra gauti statybos leidimą. Tai va, tai aš tikiuosi, kad jums buvo įdomus ir naudingas šitas video, kad jūs supratote, kad reikia pasianalizuoti savo poreikius, reikia projektuojant namą atkreipti dėmesį į sklypą ir bet kaip ten tikrai negalima susiplanuoti namo. Tai tiesiog turėkite tai omeny ir viskas, tai mano pirmasis video apie mūsų namo projektavimą yra baigtas, tai jeigu kažkas norite, tarkim, Facebook'e pasižiūrėti įrašus susijusius su mūsų namu, tai rašote hashtagą statomės namą arba Instagram'e hashtagą statomės namą ir ten rasite daugiau įrašų, daugiau informacijos. Tai kol kas tiek, ačiū labai, kad išklausėte, kas išklausėte iki galo ir tikiuosi susitiksim kitą kartą. Iki!